Kiek reikėjo, kad rehabilituotis ir vėl gauti pasitikėjimą po galbūt netokiu sėkmingu rungtyniniu prieš šią bangą, kiek reikėjo tokių gerų rungtyninių? Na, žinot, aš noriu pasveikinti tik savo komandą, kad po, to, po tokio rezultato namuose sugebėjome rehabilituotis, pasiekėme pergalę ir galiu tik pagirti kovingumą, atsidavimą prie šios rungtynės vaikynus, nes daug žaidė labai jaunų. Ir žaidė tikrai su stiprią komanda, tikrai komanda, kuri viena iš lyderių yra čempionatą ir vyrai tvirti, tai mes nieko nenusileidami ir pavyko tikrai pasiekti sunkia pergalė. Janus Rauskas žaidė antras rungtynės, Lygius Jankauskas šiandien rungtyniavo, kiek galbūt jų indėlis padeda ir tiems jauniesiams žaidėjams aikšte. Na, jauniesiam žaidėjams aš galvoju, kad čia labai didelė patirtis žaisti su tokio lygio žaidėjais ir jam ateityje, galvoju, tik padės ta informacija, ta, tas žaidimas ateityje jam padės toliau progresuoti. Pergalį iškovota, devintoji pergalė, kiek galbūt jūs pats žiūrite į tą turnyrinę lentelę, į tos taškus, ar kiek galbūt koncentruojatės į komandos pasirodymą ir jaunųjų žaidėjų tobulėjimą. Na, žinot, aš sezono pradžioje sakiau, kad mūsų tikslas yra kaip ne rezultatas, ne lentelė, bet žiūrėti savo žaidimą, kad žaidėjai tobulėtų, judėtų į priekį ir siektų įsitvirtinti pagrindinį miesto komandai.